go. Shut the fuck up. Pažiūrėsiu, važiuok tu turi. Aš ten nemačiau. A va, prie pointą. Prie pointą. Gerai, gerai. Paimsiu B pointą. Nu, kas pats atka? O, nerka. Atka, yes. I help you. Nešau dabar. Ai, atka, je. Valia nori pats atkas. E, nenorėtų. Opcija. O, krenta jau. Kurva, destroyeris jau, jis mus. Gerkim. Vai, let's go. Kas darosi pats atveš? Oi, tas NBA, ble. Oi, ble. Pizda, nėra, kad ten prie pat goldo mirė ir aš, čiut nevėsdamas. Prie B pažiūrėsiu, ble. Ei, važiuoju linką. B nėra. Prie. Nukilint tave. Kiek jums rodo mano protas? Prie A važiuojant į B. Išsamu, ačiū už informaciją. Nope, pats atka, yes? I don't know, you help me, I don't know. Go, fast, nigga. That what you doing? Kurva? Užvažiuok, kurva. Gerai, tai kur kitu važiuoji, taigi žiūrėkim, valia, kurva. Asilos, blei. Viskite, valia, Valentinas Rapolatis. Per kitą goldą čia važiuosi ir šaudysi. Opcija, Uliu, davai laginkis. Ats, Uliu, pažiūrėk, Uliuliauskai. Aš B pažiūrėsiu. Aš ir, blei, Uliu, pažiūrėsiu. I think we need to kill Valentin. Stės, kad, nu, oi, vidury, prie mūsų, karočia, senelės kuredai, ten mirėjai, tu prie pat tada. What you doing, Kadir, fucking you? Pats atkai, da ili net? Da. Davai, įti namį. I come. Uliu, behind, I behind. Ką čia šaudo, blėt, NBA, kurva, nu pizda, kurva, gyda. Info, guys, info. Please info. Please senelės, kurio vietų. Ai, va. Uliu, jump. Ai. Dab. Gerai, aš važiuoju. Čia pat, toj pačioj vietoj. Gerai. Now we do. Pats atka, kada atvarėt. Edi, atgal, pirmin. Davai, triple pats atka, davai. Go. Davai, aš nedau liuliu ant mane. Davai, žiūrėtis ant mane, davai. What you doing, kurva, if I flip, I bled, kill, na. Rampukė, davai. Vai, Edi. Davai, go. Blet, jau žuožiuoju. Žuožiuoju. Blet, go. Žuožiuoju. Opa. Tada. Mano. Tiena jis. O, vėl. Kurva, davai vėl triple pats atka, blet. Bet reik nuo pačios daryt, karočia, nes taip, blet. Aš važiuoju, buvau. C. Cekuo. Ten toj pačioj vietoj nėra. Man atrodo, kad tiesiog gali. Nu kur vaurė trūkas, nachu. Oi, ble. Prie B jaučiu. Jaučiu, kad prie B iš tikrųjų. Ai, ne čia, nope. Ai, vo, prie jų bazės, prie jų. Ne, rinpoint. Čia, karoči, kur šaun. Va, valia, važiuoju, ble. Na, tibė, ble, na, ble. Važiuojam. Davai, mesą. Ble. Bonte, gaidytų. Kur aš dabar stoviu, karoči? Okay, I will kill Valentin. What you doing, fucking kur valiant lagerį? Stay at the rest. O, da point išlaikiau. Go, we can't. Pasatka, yes. No, yes. Davai, aš antras. Opa! Edas. Kurva. Davai, krenta. Lendo. Ai, nes C nėra, nėra. Tai kur, blėt? What the fuck? Ai, ne. Kur nors kampe galą girdit, blėt.
Vidurį. Ai, vidurį, vidurį. Ja. Toli ten? Bet neįsidori. Ten pats atkas dar. Ai, tolokai, tolokai. Ai, tai kaip aš nemačiau, blei. Jau kilina, blei. Siblė! Nu tai aš Pats, blėt, sėdi paskutinis ir man tar fisa proto lolėpės. Koks paskutinis tu, blėt, koks paskutinis, aš gidį gal paro, blėt, su na. Lo. Gold boxes dropim, blėt. Aš va įlėdau ir laukiu, man neįdomu. Va, easy. What the fuck? Ai, karočio. Padėkintas jau. Kodas godas, vaikai. Kur? Gerai, blėt. Nežudy. Visi faktai yra, sako, blėt, nusišnė. Ladai. Kas yra? Visi faktai, blėt. Kokie faktai? Verk, aš tenas prašau. Atsipis, negre, blėt. Aš pisai, kurva. Kur yra? Dary, vėl, beveik toje pačioje vietoje per pirmąjį kartą. Atpauž, nagros, atsveik. Švyderis, oi, koks tas debilis, švyderis. Eikite, kunteris. Atsargi, NBA išgavo. Aš jį norėjau nukirst, bet jis, blėt, nenori, tai... Gerai, vat, aš vėl įlendu ir vėl laukiu. Gerai, blėt, jūs laukite, aš, blėt, va. Žirvas pas paimt. Pažiūrėsiu vidurį. Nu kaip vidurį ir nėra, žinokit. Tai gali būti, žinokit, ar kam nors. Kas bažiūrė? Aš prie atsavaru. Žižė valė bando first, o... Ne, ten NBA bandė užsilipti. Duryčiui. Prie B? Ne. Nežinau. Kampę pažiūrėk. Tai namėdų arba nuo C. C bus. Ne, mėdų. Ne, mėdų. Krenta? Krenta. Net nespėsiu netgi, kurva. Stavas pas, kurva, greičiau įdėk, na. Davai, mesą, dabar... mesą, mesą. Kokia mesą, ten tas titanas. Paprašyk. Galdus jo, bet neką netražiu. Tai dabar net neišėjus, blėt, galdus, tarkim. KD parašė. Kurva, doms parašė, nei... Ar čia nieks neįsit? Ai, žinau, aš tą domą, jis yra duchas, kurva. Ten jie būdų draugeliai, blėt. Aš tą prisimenu, domą, jis dvi auksinių buvo dar prieš mane apkirnau. Ištriniu aš tą domą, blėt. Prie kur čia? Ai, jau. Gerai, garaši, neteisi šitą, ateisi. Dai, viens gal. Stumkite, stumkite. Dai, stumi. Tomas, ai, jau, gerai, maladies. Thank you, guys. Ne, dabar šiaip mums nuketinti patys. Ačiū, apstai. Jis, blė. O, Darvin, eik, davai nuketinti. Duokit jiems pointus. Kita kart, Doncė, tu pirmas eisi tada. Šiai Doncė užduko. Jau krenta. Dėsim tą vulkaną, blė. Aš tai jo net neužiūtų, man jau šiams. Valiai, nedūk. Yra, mano. Maldies. Kitas irgi, o, blėčiai. Nesiesi. Aiki, pirodai.